Šitai nėra. Laida Šitai nėra. Remia Lietuvos kultūros taryba. Šitai nėra apie desperaciją, šitai yra apie aspiraciją. O galbūt kaip tik atvirkščiai, šitai nėra apie aspiraciją, šitai yra apie desperaciją. Sveiki, įsijungusieji kultūrinę laidą, šitai nėra su Marijumi Gailiumi ir susisiekime su poete Greta Ambrazaitė. Labą dieną, Greta. Sveiki. Va, taip suformulavau izoliacijos tokias kelias sąlygas menininkui, ar ne, aspiracija, desperacija ir dar būtų galbūt aukštesnė izoliacijos pasiekmių forma frustracija. Pačiai šitomis izoliacijos sąlygomis poetai, menininkiai, kuri būsena yra artimesnė pastaruoju metu? Nežinau, iš tikrųjų, čia tokie burtažodžiai, visi trys pagero, bet aišku, buvo tam tikrų pergyvenimų, nepavadinčiau jų frustracija, nei desperacija, čia galima dar vieną įdėti žodį, o šiaip nežinau, sakyčiau, kad galima formuluoti ir taip, to žmogaus aspiracijos įveikio frustraciją ir taip toliau, tai šiuo atveju aš esu sugrįžusi jau prie įprastų darbų ir tarsi, na, nejaučiu kažkokių ypatingų požymių, kad kažkas ne taip. Dar beje pagalvojau, kad aspiracija yra kaip iškvėpimas, jeigu tiesioginė prasme, tai šita reikšmė tokia arčiau kvėpavimo takų. A čia iš lotynų kalbos, kaip čia būtų? Tai čia tiesioginis pažodinis vertimas, ne psichologinis, o taip, gali ir tai reikšti. Inspiracija tada būtų, ar ne, čia labiau? Kaip? Inspiracija poetui tada labiau būtų tokia būsena. Šiaip karantinas nesakyčiau, kad labai inspiruoja rašymui, bet galbūt suteikia daugiau laiko susidėliot tam tikrus jau anksčiau rašytus tekstus. Aha. Greta, mes pasiskaminame ir kitam poetui, tavo kolegai Simonui Bernotui, kuris dabar irgi laukia nuotoliniu būdu kitame laido gale. Labas, Simonai! Sveiki. Na, tai aš ir pačiam užduosiu tą patį acijų klausimą, izoliacijos sąlygos menininkui, poetui. Poetas yra vis dėl to, na, įdomiai rūšis, ar ne, ir įdomu, kaip ypač tokius menininkus veikia šitos sąlygos. Tai pačiam pasirink būseną artimesnę, kaip sakė Greta, viena iš šitų burtažodžių. Inspiracija, aspiracija, desperacija ar netgi frustracija šitas laikmetis, kaip pačiam jaučiasi? Kuri jausena artimesnė? Nežinau, čia galbūt tos būsimas keičiasi, iš tiesų dabar jau prasta izoliacija. Oi, prastas ryšys labai, Simonai, nežinau kur ragelis. Marijau, man reikia išsijungti, gal čia dėl to, kad aš dar klausiau slaptai. Ne, žinom, mes kartu dalyvaujame, viskas tvarkoja. Nuo tolinės sąlygos esate įjungti abudu vienu metu, taip nusprendė mūsų operatorius Kestutis. Tai bendraukime, kaip išeina, bandykime susišnekėti, studijoje nesame, bet taip, Greta, Simonai, esate kartu ir negi galite vienas kitam tarti žodį, jo lab, kad esate pažįstami. Žodžiu, Simonai, ar pavyko rasti plonesnę sieną? Dabar girdit gerai? O, puiku, žymiai geriau. Na, tai burtažodžiai, jeigu girdėjai, kurie būtų artimesni pačiam. Nežinau, šiaip iš tiesų, aš jau pripratau prie to karantino, aš trūkta to gyvo bendravimo, bet šiaip dirbu tiesiog prie savo darbų ir baigiu priprasti. Gal jau ir patinka. O kaip iš pradžių buvo? Kokia būsena buvo aplankiusi, prie kurios reikėjo priprasti? Toks gal pasimetimas iš tiesų. Samišis, ar ne? Tikras taip, turbūt. Bet po to tiesiog pradėjau dirbti įprastai savo darbus, tos, kuriuos turiu, pripratau. Tiesiog stengiuosi tiesiog išlikti ramus ir žiūrėti tą situaciją, paprastai manau. O kokie tie darbai dabar yra pagrindiniai, nes abudu esate nusimatę nemažai veiklos ir būtent kūrybinės veiklos šiais metais. Ar nesate pirmųjų knygų gerai įvertintų autoriai ir kaip suprantu, darau prielaidą, kad antras knygas rengite, Simonai, Greta. Nu, kuris pirmas? Tai apie darbus jau užsiminė Simonas, taip Simono ir paklauskim.
Tai aš šiuo metu... Ne, bet Simono negalime paklausti, nes labai stringa ryšys. Simonai, prašau išeiti balkoną į lauką ir pakilti iš izoliacijos rūsio. Nes labai sunkus išnekėti. Tada perdresuoju klausimą Gretai. Gerai, tai dėl kūrybos turiu tam tikrų planų. Tai aišku, pirmiausia, antra poezijos knyga. Nežinau, gal trumpai apie knygą, tai čia bus svarbi moterų linija, tam tikri kultūros sluoksniai, gal kitokie negu buvo pirmoji. Taip pat tokia mintis, kad žmogus apskritai yra mažiau jau daiktas, negu mano pirmoji, kur buvo trapus daiktai. Mhm. O čia, sakykime, gal labiau kaip stichija. Tai, kaip labiau kaip reivas, ar ne? Tik Marijau ne oro, o vandens labiau stichija. Tai, reivas yra pirmoji Simono Bernoto knyga. Taip vadinasi, jeigu neklistu, ar ne? Teisingai. Taip. Labiau stichija. Simonai, o sveikas sugrįžęs. O tu kokie tavo darbai nusimato? Kad jau užsiminiai. Šiuo metu studijuoju intermedialės literatūros studijas, tai jos vyksta nuotoliniu būdu. Mm. Taip pat užsiemu vertimais, tai aš verčiu ir ruošiu Nikanor Parą poezijos rinktinę. Tai jis yra žymus čiliečių poetas, toks avangardistas. Įdomus autorius man pačiam ir taip pat ketinu, dirbu prie Ernesto Saboto romano vertimo. Ai, tai pačiam labiau vertimai negu autorinė kūryba, ar ne? Šiek tiek rašau, bet dabar labiau koncentruojasi į vertimus. Mhm. O man teko ne vieną liudijimą girdėti kitame radijoje per kitas laidas LRT, pavyzdžiui, laidose Alvydas Šlepikas, Gintaras Grajauskas liudijo tam tikrus stabdžius arba skaitimo arba rašymo, kas yra rašytojams ar ne, kaip jūs turbūt neatsiejamos amato dalis ir skaitimas turbūt tiek pat svarbu, kiek rašymas. Ar patyrėte irgi kokių blokų, kaip liudijo vyresni jūsų kolegos? Aš taip patyriau akademinį bloką, nežinau, tiek dėl to, kad jūs darė bibliotekos, tiek apskritai nieko nesinorėjo skaityti iš pradžių, tai čia šiuo atveju galima jau ir su kūrybiškumu apskritai sėti. Taip. Ir įsivažiuot pavyksta tik tai dabar, ir tai ne tiek kūrybiškai, tiek, nežinau, kažkokius schematiškus, mechaniškus veiksmus atliekant ir tiesiog bandant valingai sugrįžti. O, geras. Kaip tai vyksta mechaniški veiksmai? Nu, nežinau, priverti, kad reikia dabar jau šiandien jau per vėlų, viskas griūna, jeigu dar ilgiau nieko nedarysi ir tada jau darai. O pačiam intermedelės... Bet, žodžiu, be įkvėpimo. Be aspiracijos ir inspiracijos, ar ne? Mm. O Simonai, pačiam intermedialio studijos reikia mechaniškai jas įjungti prisijungimą. Be abejo, yra mechaninis veiksmas įsijungti programėlę, bet ar ta valia kaip reiškiasi? Man šiaip pačios studijos įdomas, tiesiog jos dabar vyksta nuotoliniu būdu, galbūt sunkiau jas koncentruotis. Man labiau patinka gyvas tas studijų vedimas ir bendravimas. Man jau trūksta iš tiesų, trūksta tos universitetinės auros. Metu. Mm. Žiūrėkite, dar jums abiems užduočiau klausimą, irgi šitą laidoje Aidas Marčėnas prieš porą savaičių sakė, kad visą gyvenimą jis gyvena lyg karantinė, tai šitos sąlygos jam per lyg ir nesiskiria. Ar tai yra skambi literatūriška frazė, ar vis dėl to poetui tokia natūra ganėtinai įprasta galėtų būti? Tas kaip metafora, aišku, gyvenimas karantino sąlygomis visą laiką, bet iš principo uždarumas, izoliacija ar ne, poeta natūroje gana būdingas yra, būdinga laikysena. Aš tai gal pasakyčiau taip, kad čia, nuo, kaip sakant, temperamento priklauso, tai aš esu, pavyzdžiui, intravertė, bet kartu manau, kad tas amžinas gyvenimas karantinė, kaip Marčėnas sako, į hermetišką poeziją galiausiai nuveda ir... Nežinau, aišku, čia kaip kam, bet yra toks pavojus. Pavojus netgi? Nu, mano atveju tai sakyčiau, kad pavojus, kadangi vis tiek norisi, na, tarkim, aš daug pirmo gaunu tiek iš savęs, na, kaip kažkokių mąstymų ar patirčių, bet vis tiek tai yra per kontaktą su išoriniu pasauliu, su kitais žmonėmis ir panašiai. Mhm. O pačiam Simonai kaip? Aš tai karantino sąlygomis įprastai negyvenu, man trūksta ir dabar to gyvo bendravimo ir nežinau, aš pasilgstu žmonių. Mm. Iš tiesų. Žodžiu, nesate nuo prigimimo karantinuoti menininkai. Ne. Simboliškai. Ne.
simboliškai tariant. Ir kaip jaučiatės, abu autoriai išleidę savo pirmasis knygas, antrosios knygos belaukiant, Greta dirba jau, kaip suprantu, intensyvokai prie šitų tekstų. Kokius jau keliate lūkesčius pirmiausia, ar turėtų būtinai knyga būti geresnė negu pirmoji? Kaip sakoma, antroji knyga dažnai apsprendžia tolimesnį autoriaus kelią. Ir kaip tada tie tekstai dėliojasi? Ar jau yra sankaupa solidi? Man tai kaip ir yra tam tikras, gal ne tiek, kad solidi sankaupa, tiek pagrindas, bent jau tų tekstų, kurie, na, aš jau matau kažkokią visumą. Tai aš kaip tik apie antrą knygą daug kartų esu girdėjęs, kad tai būna dažnai prasta knyga. Ir po to trečia jau tarsi ta trečia parodytų labiau negu antroji. Bet nežinau, čia... Ar ne? Netgi tokių mitų būna. Tos nuogirdos įvairios tikriausiai. O dėl tikslų tai jau sunku išsikelti. Aš tarkim, savo gal tam tikrą tikslą buvau išsikėlus mažiau kartotis, nes kritikai buvo dažnai atkreipę dėmesį ir tą kraują pas mano kūryboje, ir mirtį, ir kitus gotiškus motyvus. Tai tiesiog aš šiaip, man atrodo, tą patį rašau, tik tai, kad kitaip dabar. Tai va. Ir gal tikslesnė socialinė žinutė bus antroje knygoje. Socialinė žinutė, na, šitas jau suintrigavo. Labai ačiū, Greta, mes tada su taip atsisveikinam. Dėkui, Greta Ambrazaitė, paskambins kitam poetui. Ačiū už tokį, na, ne visai natūralų prisijungimą, nes tiesiog ten, kad tai daryti per laidus. Paskambinsime dar poetui Vainiui Bakui, irgi jaunajam autoriui, dar Simonas Bernotas, poetas, name laido gale. Ar Greta užsiminė apie pagrindą kitos knygos, o pačiam kokią situaciją? Ar jau dėliojasi? Apmatai metmenys, ar dar reivų džiaugiesi? Dar galbūt džiaugiuos, nes dar netaip jau seniai ir išleidau ir iš tiesų dar po to buvo tam tikra pertrauka kūrybinė, nes iš tiesų nelabai ką ir parašiau, dabar tik jau pradedu rašyti vėl iš naujo ir kažkas jau kūrėsi. Bet dar ankstoka, manau, kalbėti apie antrą knygą. Suprantama. Reivas visiškai išviežęs ar nereiškinys dar palyginus. Simonai, pasilik dar su mumis ir pasiklausyk, ką mes kalbėsime su Vainiumi Baku. Labas, Vainiau. Sveikas, Marijau. Malonu. Iš karto turiu atsiprašyti už šitas sąlygas, tokias ne visai įprastas mums. Ir turiu pripažinti, yra sudėtingokas susišnekėti. Vienu metu susiskambiname su Simonu Bernotu ir Greta Ambrazaitė, tai netgi vyko tam tikras komunikacinis trikdis, pasirodo, trise buvo sudėtinga suprasti, kai vienas su kitu susišnekėti. Tai Vainiau, aš įspėsiu, kad Simonas Bernotas vis dar mūsų klausosi. Bet... Malonu. Vainiau, tada ir tau užduosiu burtažodžius kelis. Izoliacijos burtažodžius poetui. Aspiracija ir inspiracija. Artimesnė tau būsina, ar vis dėlto desperacija ir frustracija? Kūrybinė prasme. Vis dėlto galbūt inspiracija. Bet yra tas toks dvigubas dugnas. Kaip Brechtas Bertoldas yra sakęs, skaidruoliškų pažiūrų, kad yra nuodėme rašyti apie žydinčius medžius, kada žūsta žmonės. Tai va čia aš esu tas dekadansas, kuris rašo apie žydinčius medžius. Bet tas fonas yra kažkoks pasikeitęs ir net va tas vaizdas į tą paprastą pavasarį, galbūt net tas, kad visa gamta, viskas juda, kad mes esame, vat, kaip galvojam, kad esam šeimininkai, o dabar pasirodė, kad esam tik svečiai. Tai ta gamta rezonuojanti, paukščių čiulbėjimas, tiesiog žydėjimas pasiutiškas, viską kažkaip dar labiau taip suintensyvina. Ta būsena, kad vat, gamta savarankiškai eina nuo mūsų. Na ir žinia, mūsų poezijos tradicijoje tas artumas gamtai, na, yra labai įprastas ir kažkaip, kaip suprantu, gauni postumio iš tos aplinkos, ar ne, na, kita vertus,
kita vertus, tai kaštonų tonai netgi tavo praėjusiuose knygose dabar ir ankstesnės, dievaži pamiršau pavadinimus, su pienės pūkų viršelį irgi man regis, ten buvo gamtos motyvas pavadinime primink vainiau. Kas vėjo vėjui. Tai... Vėjo, teisingai, kas vėjo vėjui, kaštonų tonai, gamtinis poetas esi. Tai tau išdėjimo metas taip išeina irgi. Na, nepasakyčiau visiškai, nu vis tiek yra tas, turiu savyje humanizmo ir vis tiek humanistinės vertybės susijusios su to santykiu žmogaus ir gamtos, kažkaip viena gamta tarsi neegzistuoja, reikia kažkaip dialogo su kitu, dialogo su kultūra. Be abejo. Mm. Ir va dabar tas, tie dialogų siūlai daug kur yra nukarpyti, sutraukėti, todėl va, ir yra tam tikra, nu, va, ir kartais ir desperacijos būsena, kaip pats minėjai, tas tiesiog visas tas fazes irgi kaip visuomenė praėjau. Pradžioje atrodo viskas labai toli, aš kaip tai neįgymo būsena. Paskui susigyvenimo, supratimo, kad viskas labai greta ir keičiasi kartu visą tą pasaulio savivoką stebėsame. Taip. Kokia medžiaga poetoje, ne, Vainiau Simonai? Taip. Man asmeniškai yra artimesnė urbanistinė kultūra, ne gamtinė, bet aš ir gamtoj jaučiuosi savas. Bet Vainius susimena apie tektoninius pokyčius apsritai būklėje, būklės, ar ne? Ir ar tai gali būti inspiracijos irgi šaltinis rašytojui? Manau, kad tam tikri sukrėtimai kartais inspiruoja. Iš tiesų gali būti ir dažniausiai tas kažkoks judesys, kažkoks pokytis ir sukelia kažkokias inspiracijas kurti. Vainiau. Taip, iš tikrųjų tie tektoniniai lūžiai, aš irgi nesakau, kad esu labai tolimas urbanistikai, nes mane, sakau, viskas domina. Taip. Kas yra nu, humanizmas apskritai. Ir yra tie tam tikri sukrėtimai, seisminiai tokie seisminiai lūžiai, dėl to, kas kaip išjudina pasąmonę. Smagu, mėlyjei kolegos, girdėti, kad na, vis dėlto dažniau šitame mūsų tokiame, pripažinkime, šiek tiek chaotiškame su trikdžiais pokalbyje, na, bet nieko nepadarysi, tokie laikai. Šitame pokalbyje vis dėlto girdžiu labiau tokias inspiracinės negu desperacinės gaidas. Tuo ir džiaugiuosi, tada linkiu jums kūrybinės stiprybės ir sėkmės. Ačiū. Ačiū, malonu, Marija. Dėkui. Laimingai Vainius Bakas ir Simonas Bernotas. Dar prieš tai kalbiname poetę Gretą Ambrazaitę. Dėkui, kad klausėtės. Laimingai. Šitai nėra. Laida Šitai nėra. Remia Lietuvos kultūros taryba.